Sveiki skautai ir vėl žinios. Šiandien pagrindinis reportažas bus iš skautų pastovyklės. Kviečiu pažiūrėti. O gal esat jau pasiėmę šašliką ar dar ką nors į vietą, kai atplauksit? Tai žuvytę kokią pasikepsim. Žuvytę kokią? Nieks nedavė šašliko. Sušlaps, maistas nebebus skanus. O kiek baidarių esi sutvarkęs? Aš vieną. Vieną. Turi savo baidarę? Ne, bet ten įvažiavom šiek tiek, skridom nuo Krioklio, galima mini pasakyti, ir karėmės į Akmenį. Tai... O, nu tai visai įdomi istorija. Tai tu čia kaip ir ekspertas būsi šiandien. Gal. Sveikinamės iš Vilhelmo kanalo uosto ir kalbinam sesę Neringą. Labas, sesė. Labas, labas. Tai kaip sekasi vykdyti baidarių programą? Nu, žinok, labai neblogai. Šiaip oras labai geras pasitaikė, tai kol kas tai tobula. O kaip vaikai čia plaukia, kaip čia viskas vyksta? Visa esmė yra ta, kad jie žaidžia piratus. Tai, čia dabar gal nelabai matysit, bet fone ten yra užslėpta lobių, tokių butelių ir gyvybės prieki irgi baidarių yra. Tai jie ir medžioja tuos buteliukus, gaudo, veža į uostus, fiksuojam taškus, taip viskas ir vyksta. Kaip pasiruošti plaukimui baidarę? Tai, žinok, svarbiausi dalykai yra mokėti laikyti irklą ir klot. Antras dalykas – visada kepurė ant galvos. Būtinai šlapia? Tai, ta prasme, šlapia dėl to, nes vis tiek saulė kaita. Jie bėga. Žiūri nemalonu. Ką dar? Dar, tai žinok, kremas, palaukiu, žinok. Gerai, tai žinok, visada reikia šiaip saulės kremo. Gali išties. Va. Šiaip ir veiduką reiktų, nes... Aš jaučiuosi jau pasiruošęs baidarę. Plaukti baidarę. Ačiū. Jei normaliai, tai reiktų ir veidą įsitep, bet, žinai, dabar sakiniais tai netepsiu. Dėkui tau, sesė Neringa, ir sėkmingos programos visai savaitį tada. Gerai, sėkmės. Ačiū, gaudžiu. Šiaip žinau labai gerą bairį apie laidų vedėjus. Ateina laidų vedėjai į šerno pėdą. Sveiki, broliai, kaip sekas purvo trasa? Labai gerai. Puikiai, absoliučiai puikiai. Kuri rungtis geriausia? Šita Tarzankė. 100%. Matom čia daug purvo. Kaip geriausia praeiti šitas trasas? Eini ir praeini. Jo, tai duok palaikysiu kaklaraištį. Simai. Brendi, plauki, pasiekį kitą pusę. Užsimetimas. Per sąlygos darbą iš viso yra, žiūrėk, išsitepiau visą ranką išsitepiau. Jo, ne, ačiū, eik savo, bent jau geras kolega nuvalo. Norėjau spa ir gavau aš spa. Reikėjo be maikės veikti. Visas norėt. Praliukai, kaip sekėsi jums ši rungtis? Žiauriai gerai. Patiko? Jo, patiko. Man irgi labai patiko. Per Tarzankę biškį nukritau į vidurį, tai tapau tą zoną. Kur tada tavo to? Kojines palikau ten truputį, žinai.
stovykla vos nemirė iš juoko. Kviečiame pažiūrėti, kodėl. Taigi ar patiko juoko terapija? Ar dažniau sakė? Sveikiname su Kristina, juoko jogos instruktorė, kuri ką tik pravedė vadovams mokymus, kaip juoktis. Ar kaip manote, kuo svarbus šitas yra šita praktika? Svarbi dėl to, kad mes pripratę juokti su priežastim, mes pripratę pamatyti kažką juokingo arba kažkokius tai netikėtumus patirdami, kažkas nugriuvo, paslydo ir mes reaguojame į tai juoku. Tai juoko joga sako, kad mes galime juoktis be visų šitų išorinių priežasčių. Kriminalų rubrikoje matysite, kai mūsų kolegos vyko į iškvietimą pas patyrusius skautus. Stebėkite. Mes skubam, kad buvo gautas iškvietimas, kad Kurienui kažkas nutiko. Laukiam pasitikti ir pažiūrėsim, kaip skautams sekasi. Taigi atplaukiam pas Kurienus ir dabar žiūrėsim, kaip skautams sekasi. Matosi kapitonai Kimarina. Don't be the chaser, be the chase. I don't chase, I attract. Give me more. Give me more. Oh, what du baila, ripopozal. Kažkaip jo. Jum kaip jūrų skautam labai patiko jūra. Norėjom likti visai dienai. Norėjom išeiti, bet labai gerai. Bet teko išeiti. Aplinkybės mus privertė palikti Ištraukė jūrą. iš jūros mus. Rubrika, kurios visi laukėt. Vadovo iššūkis. Žiūrėkite į ekranus. Sveiki stovyklautojai, sveikinusi iš Centrinio pašto kartu su Giedrium, kuris šiandien ir ištrauks jums, tiksliau jūsų vadovui, iššūkį. Giedriu? Labai jaudinuosi, bet atėjo metas paskelbti. Taigi iššūkis. Vadovui nusiskusti kojos plaukus. Kairės ar dešinės pasirenka vadovas. Jeigu labai patinka, galima abi. Visai nebloga užduotis. Ačiū skautams, kurie sugalvojo. Na ir iki pasimatymo su mūsų vadovu. Štai ir sveikinusi aš su broliu Augmantu, kuris ir nusprendė priimti šį neeilinį iššūkį. Augmantai, gal tu negirdėjai, bet šiandien tu turėsi nusiskusti vieną koją. Vieną koją? Visą vieną koją. Nu, galim iki kelieno, nereikia aukščiau. Bet vat... Natas man davė šitą iššūkį. Kas saksai? Natas? Nežinau, bet galėsiu jo asmeniškai paklausti. Bet niekur nedingsi, jau esi čia su mumis, galim pradėti procedūrą. O kaip tu dažnai skuti savo kojas, ar čia pirmas bus kartas? Pirmas kartas. I'm your Venus, I'm your fire, your desire. Kaip ta koja skusta atrodo, tai čia va truputį pavyzdžių, kaip ji turėtų atrodyti. Na, aš Augmantui tvirtai spaudžiu kairę ranką, šaunuolis, iššūkis įvykdytas. Ačiū stovyklautojai už duotą šitą iššūkį. Susitiksime kitą kartą.